Dažniausių klausimų, kurių sulaukiu iš moterų, yra, kodėl pritraukiu blogus partnerius ir kaip iš to išeiti. Ir aš stebiuosi, kodėl šito klausimo vis dar sulaukiu, nes atsakymas yra tokio paprastumo, nu, man atrodo, taip savaime suprantamas. Nes klausia, kodėl aš pritraukiu silpnus vyrus, kodėl aš pritraukiu vyrus, kurie nenori įsipareigoti, kodėl aš pritraukiu visokius ten apgavikus, melagius, žaidėjus, mergišius ir taip toliau. Tai, mielos, mano atsakymas yra labai labai paprastas. Jūs pritraukiat tokius vyrus, nes, klausykit, tokius renkatės. Man visada tiesiog yra taip nuostabu girdėti, kaip moterys man bando įtikinti, kad aš tokius pritraukiu, mano tokia karma, tai aš sakau, tu Tinderį parsisiuntei, tu svaipinai, tu į žinutę atrašei, tu į pasimatymą įėjai, tu visų red flagų nematei, tu leidai peržengti tavo ribas, o gal iš vis tų ribų nelabai turėjai. Tu nemokėjai normaliai komunikuoti savo poreikių ir pasakyti, kas tau negerai, tiesiog nusileidai, norėjai būti gera, patogi. Tai vat, mielos mano, išgirskit kartą ir visiems laikams. Partneris neįkrenta jums į gyvenimą iš dangaus, o pačios paimat ir išsirenkat. Ir išsirenkat būtent tokį, kuris skaudins labiausiai dėl to, kad įtariu ir beveik 100% galiu garantuoti, kad turit nesaugų pririšumo tipą ir kartoja tas pačias santykių programas ir vis tikitės, kad atsiras tas stebuklingas, kuris mylės besąlygiškai, leis pasijausti ypatingą, ir kai atsiranda kažkoks žaidėjas, love bomberis, kuris puikiai žino, kokius mygtukus paspaus, tai vat ir sako, kaip aš tokius pritraukiu, nėra vyrų, Tinderį nieko gero, visi blogi, visi mergišiai, žodžiu, gyvenimas blogas. Jeigu šitas video apie jūs, tai jums būtina žinot, koks jūsų prieraišumo tipas, nes tai ir yra raktas į sveikus, saugius, stabilius santykius. O kaip išsiaiškinti tą prieraišumo tipą, tai eikite į mano profilį, spauskite ant nuorodos ir rinkitės prieraišumo tipo analizę. Užsisakykit, išsiaiškinsit ir pamatysit, santykiai pasikeis iš esmės.